Labas, kas žiūrit, ką tik grįžau iš darbo. Šiandien yra trečiadienis. Dabar darau lazaniją, nes ir toj ketvirtadienis ir darželyje reikia dviejų dėžučių su pietumis ir priešpečiais, nes ketvirtadieniais vaikai negauna šilto maisto. Tai galvoju, grįžus padarysiu lazaniją ir rytoj tiesiog pašildysiu ir įdėsiu jam į termosą, kad turėtų šilto maisto. Tai dabar tiesiog sluoksniuoju. Plius vakar buvo kovo 8, tai gavau gražių gėlių. Labai smagu kartais taip pat, kaip palepina su gėlėm ir ne tik per progas. Ir dar šiandien parsivežė vaiką su sutinusia lūpa iš darželio, nes nusirideno šiek tiek nuo laiptų ten laukė. Sakė nieko rimto, daug neverkė, tiesiog susitrenkė ir ta lūpa tiesiog yra patinusi. Ką darysi, svarbiausia viskas gerai. Ir šiaip šiandien toks oras nelabai fainas. Apsiniaukė ir jokio pliuso, man atrodo, nebuvo. Ir jie buvo lauke, tai toks šiek tiek ir su šalės grįžo ir dar sutrenkta lūpa. Tai ne kokia dienelė, bet kartais taip jau būna. Tai va, tai ką, sluoksniuoju aš čia toliau. Kerpu aš su žirklėm jos, nes laužyt man nepatogu, o čia yra mano virtuvinės žirklės, su kuriam nieko daugiau nekerpu. Tai šiaip geras variantas, nukerpu kiek man reikia ir tada dedu. Tai žodžiu, karpinėju toliau ir susimatom vėliau. Ateik, parodyk savo lūpą, kaip tu ten pasiputlinai. Ne? Bet jau geriau tavo lūpytei, ar ne? Geriau tavo lūpytei. Jau atslūgo, jo. Kepa, nemnem. O, vėl popieriai kaupės. Labas rytas, šiandien yra ketvirtadienis, kovo 10, dabar yra 8:30. Mažiliuką nuvežiau į darželį, dabar vat eisiu valgyti ir vėliau su drauge lėksim į parduotuvę, kur turim tokį sąrašiuką, ko reikia supirkti Ukrainos vaikams. Nes yra tokia organizacija, kurie renka ir vėliau veš į Lietuvą. O tada jau iš Lietuvos viskas keliaus link Ukrainos. Tai norim ir šitaip prisidėti prie šitos visos situacijos. Ir važiuosim supirkti būtinų dalykų. Tai kažkaip labai tikiuosi, kad tie visi daiktai pasieks būtent tuos žmonės, kuriems labiausiai reikia šito viso pirkinių sąrašo, nes tikrai yra daug mažų vaikučių, kuriems reikia ir mišinukų, ir pampersų, ir visokių būtinų priemonių. Tai smagu, kad galim prisidėti ir pagelbėti tokioj situacijai. Tai va, užkandu ir lėksim pirkti šitų visų būtinų priemonių, o rytoj, manau, nuvešiu į tą vietą, kuri jau renka šituos visus būtinus dalykus. Tai ką, reikia užkrimsti ir vėliau turbūt susimatysim
Galbūt parduotuvėje arba galbūt kažkur kitur. Va, pilna mašina daiktų. Tai dabar reikia supakuoti. Šiek tiek praskirstyti kur kas. Ir manau, aš dabar iš karto ir nuvešiu. Nes vis tiek dar yra rytas ir bus darbas padarytas. Einu dabar pasimsiu maišų ir stengsiuos viską surušiuoti, supakuoti ir nuvešim. Nu, labai kažkaip gera ant širdies, kad galim bent jau taip prisidėti. Oi, vis dar ledas, nu. Tai einu ieškoti maišų ir eisiu pakuoti. Ką tik parvažiavau, tai palikau visus daiktus prie namo, kuriame gyvena, kaip suprantu, žmonės, kurie renka tos daiktus. Nes yra kelios vietos, tai susiskambinau su moterim, kuri nurodė būtent šituo adresu nuvežti ir palikti tiesiog prie durų, nes dabar, kaip suprantu, žmonės dirba ir jų nėra namuose. Bet aš supakavau į plastikinius maišus tokius didelius tuos visus ten pampersus ir viską, ką mes nupirkom, tai nieko neatsitiks, viskas jiem bus gerai, nes oras šiek tiek ne kažką apsiniaukia, tokia krenta drėgmė šiek tiek. Tai va, tikiuosi, tie daiktai pasieks mamytės ir vaikučius, kuriems tikrai reikia šitų visų priemonių, kurias mes nupirkom. Tai mes nupirkom nemažai įvairaus dydžio pampersų, paskui mišinukų įvairaus amžiaus vaikams, drėgnų servetėlių ir aš dar įdėjau keletą buteliukų vaikams. Tai va, tikiuosi, kad greitu būdu jie atsidurs ten, kur bus panaudoti ir, kaip sakiau, vaikučiams, kuriems dabar to trūksta. O aš dabar šuoliuosiu namo, reikia apsitvarkyti namus ir susimatysim kitą kartą. Kas ten vyksta? Turškėsi varliukas vonioj. Dar buvau šį vakarą nagų susitvarkyti. Tai taip gražiai padarė. Nieko nesugalvojau iš tikrųjų, ko noriu. Tai galvojau, gal vėl tiesiog pasidaryti tvarkingą prancūzai ir tiek, nes kažkaip vis tiek
mintis kažkur visur lakioja, tai... Bet pasiūlė tokią fainą variantą, tai labai patinka, labai patenkinta. Vis tiek norisi, kad būtų tvarkingi, gražus nagai. Ką? Ir dar gavau dovanų. Čia yra mėginukai kremukų. Tai sakė labai faini, tai reikės pabandyti, nes čia yra ir veidui kremas, ir rankom. Ir toks serumas po nusiprausimo. Ir pakių dar kremukas. Iš tikrųjų, mano ta veido oda tokia irgi šiek tiek problematiška. Jinai tokia seniau buvo gan sausa, dabar kažkaip į vakarą linkus tokia kaip ir jau į riebesnę pusę. Ir šiaip raukšlės atsiranda. Aš turiu vat kokią, aš turiu vat tiesiog čia yra tiesiog mano antras YouTube kanalas. Nu ką, einam ne jaunintai. Tai turim jau čia reikaliukų. Žodžiu, eisim greit miegoti. Būsim turiningai praleidę dieną. Ir susimatysim kitą kartą. Šokė. Jo, skaniai valgai. Ką valgai? Arbūzą valgai. Oho. Kaip skanu. Mes vėl grįžtom į eterį, tai mes su Benu važiuojam iki parduotuvės. Esam nupirkę jam tokį konstruktorių, tokį kaip trampliną su mašinytėm, nes jis pas mus yra vyras prie technikos ir jam labai patinka mašinos. Tai pasižiūrėjau, kaip tik yra jau atėjęs, tai dar šio to nusipirksim ir pasimsim šitą konstruktorių ir grįžę konstruosim mūdų du, nes tėtis išvažiavo, o mes imsimės reikalų ir iškart bandysim viską sukonstruoti ir pažaisti. Ką nori? Dėdė vežimą. Žaunolis. Dėželė, tai nemaža. Nežinau, Benai, kaip mes nusinešim. Kaip nusinešim dėžę?
fainas žaislas, nes jisai turi dvi padėtis. Tai dabar jisai stovi, bet kai paspaudė va tuos du mygtukus, tai jisai atsilenkė. Oi. Va. Ir dabar jau yra tokia trasa. Tai visai fainas reikaliukas. Ir svarbiausia, vaikui patinka. Žiūrėk, Benai. Žiūrėk. Benai. Šiukšlės išvežiau, prie to pačio galvoju ir mašiną nusiplausiu, nes jau prašėsi tiesiog. Tai viskas, einu namo, apsitvarkysiu namus, valgyti reikės daryti ir vėliau važiuosiu pasimti vaiko. Tai atsisveikinu su jumis ir susimatom kitą kartą. Ate.